Liaudies patarlė byloja, kad girtam net ir velnės pagalvę pakiša. Šį faktą gali patvirtinti eismo įvykis įvykęs sekmadienį, kuomet traukinys susidūrė su dviratininku, o dviratininkas dar ir partrenktas traukinio spėjo bėgti nuo medikų. Dviratininko ir krovininio traukinio susidūrimas įvyko atkarpoje tarp Daškonių ir Daumantų kaimo. Šaltinių teigimu dviratininkas vesdamas dviratį, tai viena, tai kita geležinkelio bėgių juosta kelis kartus griuvo. Nuo Šiaulių pusės važiavęs traukinys dar bandė stabdyti. Traukinio mašinistas ne kartą jungė ir garso signalą. Tačiau traukinys kliudė dviratininką. Šis nugriuvo. Mašinistas apie nelaimę nedelsiant informavo bendrąjį pagalbos centrą. Į įvykio vietą išskubėjo medikų bei policijos pajėgos. Atvykusioms specialiosioms tarnyboms sunkiai sekėsi surasti įvykio vietą. Mat vietovė, kurioje įvyko įvykis, miškinga, sunkiai privažiuojama. Netrukus medikams pavyko rasti artimiausią privažiavimą prie įvykio vietos. Jie atvyko į tokią, palei geležinkelio bėgų stovinčią, vadinamą geležinkeliečių sodybą. Sodybos gyventojo Aldona teigia, savomis akimis regėjusi vos tragediją nesibaigusio įvykio. Greitoji atvažiavo čia jūsų kiemą? Taip, atvažiavo į kiemą. Atvažiavo kažkur iki bazės, rodos, kad vairuotojas atėjo, sako, kaip čia privažiuoti prie jūsų, tai aš jam paaiškinau čia, pro bendrabučius, tai atvažiavo iki pat tenai, va, kur galima privažiuoti. Jis va čia kažkur ėjo, va, tenai va ėjo, kaip nešienauta ta žolė, per tą žolę ėjo ir per geležinkelį. Ir tiesiai traukinys iš kreivės išlindo, jam davė signalą, bet jis, žinot, girtas ant pirmo geležinkelį grūvų, paskui perėjo ant antro ir jį palėtė jau ir nubluškė. Ir dviratį sulenkė jam viską. Žibuoklių gatvės gyventojas teigia, kad šioje atkarpoje žmonės vaikšto dažnai, mat iš Daškonių ar Sirutiškio kaimo patekti į Daumantų kaimą čia patogiausia vieta. Mes čia matėm, kad važiavo, mašinos taip važiavo irgi ir geležinkelio mašinos važiavo taip. O tai dažnai čia žmonės tie vaikšto ar nelabai? Nu, tai turbūt į sodus. Į sodus. Tai čia pro tą namą vieną, kur ir eina? Jo. O kur dėsis? Kur tik šitas vienas tik kelias ir yra. Kėdainių krašto televizijos žiniomis vyras vengė lipti į medikų automobilį ir net bandė pabėgti. Jis priešinosi medikams, kol galiausiai pareigūnų buvo nuramintas ir pristatytas į Kėdainių ligoninę.